Galima buvo daug paprasčiau padaryti be jokių didelių problemų. Jau viskas nuspręs, prispausti Seimo nariai, gerbiami Seimo nariai. Nenorėjau aš kalbėti, bet kalbėsiu lygubai daugiau. Labai gerą knygą skaitant pamačiau. Ir atsitata sieta su darbo partija. Ką daryti, kur priskirti, Uspaskich kaip lyderį, likviduoti, padaryti, sužlugdyti. Generalinio prokuroro prašyti, užklausyti, užklausimą padaryti, paprašiau pasakyti. Ar buvo surasta medžiaga namuose, kuri šiandien egzistuoja Gėduosis buhalterijai? Ne. Žiūrovai, gerbiami kolegos, atsakymas – ne. Tai yra politinė byla. Pasitė. Visi, kad darbo partijos vadovą neprileisti prie post. Ką jums reikia dar? Kraujo pagerti. Jums vieną atidaryti ir duoti pačiulpti. Ei, premjerė. Kur Algirdas Butkevičius? Ei, premjerė. Kur Algirdas Butkevičius? Tai yra politinė byla. Aš manau, kad prieš jūs stoja nusikaltėlis. Gerbimieji, tai valstybės išdavystė, politinė kultūra, tai jūsų veidmainystė. Kas bendra šitoje byloje turi darbo partija ir buhalterija? Aš turėjau savo rankose bylą ir padariau, pavarčiau ir pasakiau gudrieji senieji vilkai politiniai, kad jas apgavo. Aš cituoju po žodžiu, man buvo pareikšti įtarimai, buvo išrašytas orderis mano suėmimui. Tai ką pasiūsi, dvigubai gausi, nesuspėsi pats gauti, vaikai jūsų gaus. Pasiškai. Visi, kad darbo patys vadovą neprileisti prie post. Ką jums reikia dar? Kraujo pagerti. Jums vieną atidaryti ir duoti pačiulpti. Ei, premjerė. Kur Algirdas Butkevičius? Ei, premjerė. Kur Algirdas Butkevičius? Tai yra politinė byla. Tai yra politinė byla. Aš manau, kad prieš jūs stoja nusikaltėlis.